pusės pėdos, kitos pusės pėdos, jinai, kadangi bėga iš čia tokių greitų judėjimo būdų, tai na, labai čia taip į priekinės pėdos galinę pėdą pataiko, tai šiek tiek, na, aišku, ta galinė biškelė pusės linkus, jinai, tai ryšė šiek tiek lietoka buvo, ne tokia greita, bet čia yra ryščios būdas. Nes kuomet jinai šuoliuotų, tai būtų dviejukės tokios, sakėm, dviejukės. O kai bėga iš čia, tai va, jeigu brėžtumėt liniją, tai grubiai, tai kairiai yra kairiai pusė, dešiniai dešiniai. O tai iš čia nusisako pagal tai, kad pėtsakiukai pataiko į priekinius galinės pataiko. Va, jeigu jinai bėgtų žingsniuotų, tai tada būtų čia priekinė, va čia būtų galinė. Priekinė galinė, tokia ryškiai matytųsi, jie manau, kad jos atskirtų. Nes didžius skiriasi.